Vytautas pristato. Sveiki krepšinio apsėstieji. Archyvose radome dar daugiau stulbinančios medžiagos, kurie jūs privers užkandžius palikti ant stalo ar gėrimų aplieti namų augintinį. Krepšinio misterijos tai ne šiaip sau laida. Tai detektyvas, drama, konspiracijų teorijos krepšinio aikštelėje. Aš esu Tomas Langvinis, kviečiu drauge pažvelgti į nematomą krepšinio pusę. Šiandien laidoje Jasikevičius rodo slaptus gestus komandos draugams, kuriuos sugebėjome perskaityti tik su lėtine vaizdo medžiaga. Likite su mumis, nes to dar nematėte. To tikrai nematė ir priešininkų komanda, bet apie visą tai po trumpos reklamos. Jei turi dantis, tu nori šoko gumos. Kramtyk ją, pūsk ją, slėpkis. Šoko guma atkuria autentiškus lietuvių armijos ginkluotės garsus. Išgąsdink praeivį, šokiruok su gyventinę. Šoko guma, artilerija tavo burnoje. Krepšinio misterijos grįžta. Išgerkite vandens, jei esate jautrus netikėtumams. Lietuviai pradeda ataką. Patyręs žaidėjas Šarūnas Jasikevičius parodo trumpą gestą ir... Palaukite. Atsukime vaizdą atgal. Iš pirmo žvilgsnio tai panašu į įprastą sutartinį ženklą. Bet stebėkime į sulėtinį. Ogi tai mistiška kombinacija įvairiausių gestikuliacijų. Nesutartinis ženklas, o tiesiog trumpa novelė pirštais. Be abejo, kalbiname gestų kalbos ekspertą. Arnai Rimtautai, ar girdite mus? Tikrai taip. Ar įmanoma išversti, o galbūt net ir suprasti Jasikevičiaus gestus? Jasikevičius naudoja labai retą gestų kalbos kauniškio tarmę, kurią išmano tik tai siauras ratas žmonių Kauno apylinkėse. Taigi Šarūnas sako, einam per kairę, bet vaizduojam, einam per dešinę. Metam iš 2, bet vaizduojam, kad metam iš 3. O jeigu nepataikom, vaizduojam, kad pataikėm. Bet kaip jis jos taip sugeba greitai parodyti, aš tai neįsivaizduoju. Dėkui, Arnai. O į paties iškeltą klausimą mums galbūt atsakys ornitologas Zigmantas Paukštys. Taip, pavyzdžiui, reikėtų ieškoti gamtoje. Štai jau sotasis kormoranas skrydžio metu per sekundę sumoja bene 7 kartus. Zylinės šeimos paukščiai po 27. Pavienių judesių mes žmonės nebematom. Sparnai tampa vos įžiūrimi. Todėl Jasikevičiaus gestai liko nepastebėti. Dėl jų neįtikėtinų greičio. Bet iš kur toks rankų miklumas? Čia jau kreipiamės į Antaną Guogą, žinoma kaip Tony G. Kortos irgi yra sportas. Mano profesija reikalauja rankų miklumo. Mačiau Šarūno vaizdo įrašą. Tikrai įmanoma taip ištobulinti įgūdžius. Reikia tik būti geros fizinės būklės ir periodiškai pamaišyti kortas. Dėkui, Tony G. Kaip matome, stebuklingus Jasikevičiaus judesius mums beveik pavyko paaiškinti. Bandysime sulėtintai peržiūrėti ir daugiau rungtynių su Šarūnu. Vytautas pristato. Mineralai daro stebuklus, o daugiausiai mineralų turi Vytautas. Atgauk jėgas. Bet kitą savaitę kitas Šarūnas. Marčiulionis parodys, kaip bėga tikri vyrai. Į tai atsakymo ieškosime po savaitės, o laidos redaktorių komanda laukia jūsų laiškų adresu, kurį matote apačioje. Jeigu jūs pastebėjote kažką neįtikėtino vykstančio krepšinio aikštelėse, kai rungtyniauja lietuviai, nedelskite. Jūsų atradimas gali praverti akis Lietuvai. Su jumis buvo Tomas Langvinis. Iki greitų misterijų.